Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Prienų Tonibet komanda, palikus Dainiui Šalengai, laisvą vietą neilgai trukus užpildė kitas krepšinio pasaulyje gerai žinomas veidas. Po daugiau nei 4 metų pertraukos į Lietuvą sugrįžo Mindaugas Lukauskis. Tritaškių ir perimtų kamuolių specialistas pastaruoju metu labiau garsėjo kaip Europos krepšinio piligrimas. 2012 rugsėjį jis pasirašė mėnesio trukmės sutartį su Valencijos komanda, vėliau trumpam persikėlė į Turkiją, kur rungtyniavo Bursos Tofaš ekipoje, o šį rudenį dar spėjo trumpai parungtyniauti ir Bilbao ekipoje. Kai jau buvau Ispanijoje, buvo aišku, kad aš važiavau tik tai mėnesiui, nes ten buvo visiškai pilna sudėtis ir ten tos kelios traumos jos ten išmušė, jie ten... Nežinau, netgi tikrai nežinau, kodėl jie taip norėjo, kad aš atvažiuočiau, nes man atvažiavus po savaitės grįžo Latvis, po 2 savaičių jau grįžinėjo tas koruotas kitas ir ten aš tik tai buvau, kad nu, atbūti tą mėnesį ir kaip situacija buvo lygiai ta pati praeitais metais su Valencija, tik tai aš ten daugiau žaisdavau, ten buvo sunku, ten buvo sunkios treniruotės, daug dirbdavom tikrai ir tada grįžęs kažkaip, nu, norėjo truputį pailsėti, o dabar pasakiau, kad noriu žaist ir tas pokalbis jiems kaip ir reikėjo žaidėjo, man reikėjo žaist. Džiugu grįžti į namus, truputį keista, ta prasme keista, kad aš sakykim Prienuose, šeima Vilniuje, nes kai būni išvažiavęs į klubą, būni kartu su šeima. Čia kaip ir lik ir namuose, bet ir atskirai, bet laisvą dieną sėdai automobilį, liki namo, pas šeimyną. Lietuvos krepšinio gerbėjams Lukauskis geriausiai žinomas kaip ilgametis Vilniaus Lietuvos ryto komandos narys. Šioje ekipoje krepšininkas praleido net 6 metus ir per tą laiką spėjo net 2 kartus iškovoti Europos taurę ir LKL čempiono vardą. Dabar jau Prienų komandos vardą ginantis Lukauskis neslepia, kad jau spėjo pajusti vyriausiojo trenerio Virginijaus Šeškaus charizmą. Kiekvienas treneris turi savų ir pliusų, ir minusų, ir savo vizijas. Tas pats su Virginijum, taip kad taip jis toks, galima sakyti, daugiau kartais draugas nei treneris, bet ką turbūt ir patys matėt, kas vyksta rungtynių metu, netrodo labai draugiškai, bet tai yra emocijos, tai yra... Manau, tai yra normalu ir kas kaip moka, tas taip reaguoja. Pamenat save Lietuvos krepšinio lygoje prieš kelius metus, dabar grįžot. Didelis kontrastas. Jis yra. Jis tikrai yra ir seniau nuo Šiauliai būdavo, kurie galėdavo įkaisti gal Klaipėdą dar, ar net neatsimenu. Dabar, šiai dienai, Nevėžis, Neptūnas, Prienai, Šiauliai, kas čia dabar, netgi Pasvalys, Panevėžys, netgi negali žinoti. Utena, visos komandos, kus realiai turi žaisti, kaip aš, kad ir Vokietijai, kai buvau, ar Italijai, tu negali, kad ir viršutinio komanda nuvažiuoji ten, su apatinė žaist, tu nesi tikras, kad laimėsi, nes kiekvienas rungtynės turi žaisti ir atiduoti savo 100% tam, kad pasiekti pergalę. Ir tai daro čempionatą įdomu ir manau ir pats lygis krepšinio kyla, nes nėra, kad ten, ai, važiuojam ten viškai pavaikščiusim ten, nes... Na, sutinka su tuo, kad dabar jau LKL'as galų galėtų lygiuoti su kokiais, pavyzdžiui, Vokietijos, Lenkijos čempionatu, pagal intrigą, galbūt net ir pagal pajėgumą, aš nežinau, jūs geriau pasakysite. Dabar sunku dėl pajėgumo sakyti, ten, dėl Vokietijos, dėl intrigos, taip. Pajėgumas, na, manyčiau, gal Vokietija visgi kažkiek stipresnė. Gerai, sakykim, neimkim Žalgirio ar Ryto, bet kitos komandos, aišku, jos galėtų žaisti ir ten tikrai nebūtų paskutinės komandos. Bet pats Lietuvos čempionatas tai tikrai labai įdomus.
Kitų metų gegužę Mindaugas Lukauskis švęs jau 35-ąjį savo gimtadienį. Nepaisant amžiaus, žaidėjas vis dar išlieka viena energingiausių figūrų aikštelėje, kuriai keitimai nėra būtini. Kalbėjau su vienu komandos krepšininku, Tony Bet žaidėju. Ir jis sako, sakau, kaip Lukauskis. Sako, Šapakis. Sakau, kas yra. Sako, jisai žaidžia Estijoje 41 minutę. Prie jo prieina treneris ir sako, dar gali. Jo, viskas tvarkoja, sako, dar galiu. Jūs pametėt gal pasą, pamiršot, kas ten parašyta? Koks skirtumas, kas ten parašyta, va, ir... Jūsų amžiaus ir daug tiek žaidėjai jau šnapuoja ir nebebėga. Aš tą patį ir su agentu sakau, tai... Tu sakau, pažiūrėk, sakau, gerai, man... Ne tik, kad ir mano agentas, aš bendrauju ir su daugiau agentų ir žmonių, ir kai kurie yra draugai, pažįstami iš tam tikrų šalių. Taip pat ten tavęs, tipo, treneris sako, nelabai nori, nes, tau 34, tai gerai, sakau, 34, tai rašyta pase. Sakau, aš taip nesijaučiu ir ten tos energijos, aš nėra, kad visą vasarą sėdėčiau ir nieko, aš dvi savaitės pailsiu, dvi sportuoju, turiu trenerį ir ten praktiškai visą vasarą prasisportuoji, gaunas mėnesis atostogų, tai bet jos iš dalių susideda. Ir gerai, sakau, tai 34, sakau, aš 6 metai neturėjęs jokios traumos, tai ten sumušimas nesiskaita. Tai ir tos energijos, ir nebūtų energijos, nebūtų noro, tai turbūt dėčiau tašką, kabinčiau sportbačius ir sakyčiau viskas. Skaitai būna, kad pasiprašot keitimo? Retai. Tai kas turi nutikti, kokios turi būti rungtynės? Valencijai būdavo, ten buvo tikrai sunku. Yra ryte buvę tų trenerių daug ir tų serbų, bet Valencijai būdavo, kad nors ir nedaug tekdavo žaisti, kartais daugiau, kartais mažiau, bet treniruotės būdavo labai intensyvios. Kas antrą dieną atsirasdavo vienas, du traumuoti. Tai koja, tai kelias, tai čiurna, tai vėl kažkas. Ir gaunasi, kad tų žaidėjų vis 10, o treneris reikalauja tempo, intensyvumo, ateina varžybos. Ir atrodo, lyg jau toks jau gerai jauties ir ten dar spauski ten. Ir taip jau žiūri, kad ten praeina kelios, 5-6 minutės jau. Trenerį reikia atsikvėpti. Sako Markusas Braunas, buvo to žaidėjas, kuris buvo geriausias pavyzdys, kaip 35 metų žmogus, atlikdamas aikštelėje 100 kartų mažiau negu jaunas žaidėjas, surinka daugiau naudingumo balų, atsiduria ten, kur reikia. Tiesiog pradedi jausti. Ko negali kartais padaryti, sakykim, fiziškai, tu bandai išgudrauti kažkur ten, ar gynybai kažkur ten. Nukerti ar ten kažką pasikeiti, Jau tie bajariukai žinomi. Jo, gal ne visi, bet kažkas yra. Aš taip pagalvojau, žaidė tokiuose temperamentingose valstybėse su temperamentingais treneriais, Ispanija, Turkija, Šeškus irgi karštas vyras. Jis ten nublanktų ar nelabai? Nemanau. Manau, kad kokioje Italijoje, Turkijoje, tai tikrai tiktų. Pagal tą visą, ne? Ir netgi sakyčiau, gal ir toje pačioje Ispanijoje, pagal tą jo karštą būdą, tokį tas emocijas per varžybas, tai kai kuriuose šalyse tikrai būtų. O kada žaidėjas aikštelėje jaučia, kad treneris už užribio linijos ten skiryčiuosi ir galvo toj padės dėl komandos? Tai kad jis visą laiką. Gera? Ar gera žaidėja? Ar yra naudos iš to, pavyzdžiui? Ne, tai jeigu juokiamės irgi čia po Lietuvos varžybų, tai sakau, treneriui truputį ramiau, nereikia ten. Nežinai, nematėjai manęs, tai mačiau, sakau, tai man tai, ką jūs reikia, tai reikia, tai kaip ir yra normalu, jeigu ten treneris nieko nereiksis, sėdės, tai reiškia, jam visiškai vienodai ant tų žaidėjų ir ant to, kas vyksta. Jisai, ar gerai, ar blogai, vis tiek jisai pasako, bet jo toks būdas ir kiekvienas priema atskirai, man tai nemaiš. Na ir pabaigai, buvo labai jau smalsu pasiteirauti, kiek ilgai Lukauskis dar pasirengęs rungtyniauti. Beje, panašu, kad pats krepšininkas dėl šio klausimo visai neįsižeidė. Priešingai, krepšininko atsakymas visus jo gerbėjus turėtų nuteikti labai optimistiškai. Turbūt apie karjeros pabaigą galvoti net nesinori ir visiškai nelaikas. Na, kol kas tikrai ne, bet kaip ir čia, 34 ir visi vis bando tą prikyšti, jau 34, ką čia, metai, du ir viskas,
Kodėl? Nu, jeigu gerai jautiesi, nėra traumų ir yra noro, nu, kodėl metai 2, gal 3, gal 4, gal 5, gal 6. Bet tai priklausomai vėlgi, kur žaisi, kaip sportuosi ir ką tu darysi. Sveikatos noro tai yra daug ir daug dėjo, kad dar jau būtų. Karolis Tiškevičius, Sporto TV.